Knygų mūgė iš tikrųjų yra unikalus renginys. Tikrai unikalus. Tokių knygų mūgių yra, na, aš nežinau, galbūt Frankfurto knygų mūgė, na, leidėjai gal dar keletą gali atrasti, kur iš tikrųjų yra šventi žmogui. Ne leidėjui, ne rašytojui. Na, be abejo, ir jiems yra šventi, bet ten byra vis tik tai eurai į kišenes, viskas labai gerai. Bet aš turiu meni, kad aš matau va, tą sinergiją ne tik tai tarp skaitytojo ir leidėjo, bet ir sinergija, kuri mane labai džiugina, kad po knygų mūgė neužsidaro, kad va, čia knygos, literatūra, viskas, baigta. Yra teatras, atsiranda muzikos scena, atsiranda kinas, parduodami ir bilietai, simfoninis orkestras turi savo stendą. Kitaip sakant, kitos kultūros rūšis, matydamos, jog štai čia yra tas didysis pikas, tas populiarumas, jos šildosi, na, nebijokime to žodės, šildosi populiarumo spinduliuose, knygų mūgė juos visus mielai priima, ir aš matau tą, tikrai fantastišką sinergiją, kuri yra labai naudinga mūsų kultūrai, kai galų galia mes šiek tiek liaujamės verti, kokia yra ta vargščia mūsų kultūra, kaip jinai niekam nėra reikalinga.